Sveiki, bičiuliai. Matau, kad vakar tikrai užkėliau diskusiją Apple vs Windows'ai. Sorry, kad taip šneku, man tvarkė dantį, taip dar pusę veido apšalę. Bet iš dalies, manau, diskusiją gerą užvedžiau. Ir taip, aš buvau tą momentą praleidęs, kad išleidžia obuoliukas, jau išleido su M1 čipu. Tai dabar noriu dar truputį sulaukti ir kiek žinau, kitoj savaitėje jau bus prekyboje. Ir tada reikės labai daug YouTube'o pražiūrėti, kaip dirba tas visas procesas jų naujas, kaip ar turi kažkokių bugų. Bet faktas tas, kad taip bus turbūt kažkas iš naujos visiškai kosminės generacijos, matysim kaip kompas suksis. Bet ir po 17 metų naudojimo Windows'u man tiesiog yra dar toksai įdomumo dėlei išbandyti obuolį. Niekad nebandęs. Vieni sako, kad išeisiu iš akmens amžiaus, kiti sako, kad kaip tik nusivilsiu. Tai pats ir noriu tą patirti. Manau, kad vis tiek pirksiu obuolį. Mačiau labai daug rekomendavote visokių žaidybinių laptopų ir panašiai. Bet manau, finale sužais mano tiesiog tas sportinis interesas išbandyti kažką naujo, ko niekad nesu bandęs, tai turbūt vis tiek imsiu obuolį, tik dabar noriu išlaukti to va performance'ų, tų visų apžvalgų, visų YouTuberių apžvalgų. Bet šiandien man sukasi tik viena mintis, kada ateis objektyvas mano Fudžiko. Šiandien turi ateiti. GPT parašė, kad gausi žinutę ir bus objektyvas. Daug kas sakė, kodėl pirkau Fuji, nes jo ekranas iš tiesų tik tiek atsilenkia, jeigu žiūrint iš šono, arba atsilenkia iš apačios dar. Tiek. Tai žodžiu, tą ekraną galima taip pasikoreguoti, bet nėra to visiškai atlenkimo ekrano flipscreeno. Bet šitam, pavyzdžiui, fotike aš flipscreeną naudoju tik tada, kai aš noriu tiksliai pasižiūrėti, ar aš esu sufokusuotas. Aš niekad nežiūriu į ekraną, o aš dabar žiūriu į ekraną ir jūs matot, kaip aš nesąmoningai atrodau. Kitaip žiūriu, dabar viskas gerai. Tai man tas ekraniukas, o šitas, būdavo skirtas tik toks pasitikrinimui. Bet aš žinau, kad šita kamerytė tikrai gerai fokusuos. Ir man jau nebereikės jaudintis, ar aš esu sufokusuotas, ar aš esu išblūrintas. Tai kaip ir nereiktų ekrano. Žinoma, pasižiūrėti kampą, kaip tu atrodai, ar telpi į kadrą. Bet mano dabar objektyvas, kuris turi ateiti, bus 16-80. Tai bus gan sąlyginai platus kampas ir tuo pačiu galėsiu daug ir priartinti. Ir kai tik gausiu objektyvą, pradėsiu minkyti fotikiuką ir turbūt šį savaitgalį, kuris pas mane sąlyginai šitas, kitas ir paskutinis yra beveik laisvi, mokusios DaVinci. Tiesą sakant, šiandien neturiu jokio plano kažką special suvloginti. Oras nuo pat atvažiavimo cepelininis. Karoči. Tai pagalvoju, šiaip su jumis pabendrausiu. Liepė gerti šiltus gėrimus, kad išskaidytų šalimą. Taip pat gavau nemažai, ta prasme, visi siūlė atsisakyti 4K filmavimo, montavimo. Nematau kažkokių problemų Lietuvoje su 4K. Jeigu sakote, kad ten aš apsikrausiu ir bus man vargas, tai aš nemanau, kad daugelis iš tų žmonių, kurie tai prašė, apskritai yra daily vloginė ir daily montavę. Tai jie net nežino, ką reiškia apsikrovimas iš tos perspektyvos. Taip, viskas užtruks ilgiau, sudėtingiau, bet aš tam pasiryžęs. Bent jau Lietuvoje, tai taip, manau. Nebent jau ten labai labai būtų tas performingas lėtas ir reikėtų jau vėl grįžti prie HD. O kelionėse taip, gal kelionėse ir palaikysiu tik tais HD formatą, 4K jau gali būti per sudėtinga. Vien dėl pačio montavimo, ne tai kad laiko, bet rendinimo laiko, baterijos laiko ir pačio įkėlimo į YouTube'ą. Failas bus didesnis, daugiau reikės laiko įkelti į YouTube'ą. Tai taip, kelionėse gal
reikės atsisakyti 4K, bet Lietuvoje tai aš kažkaip nežiūriu kaip kažkokią didelę tragediją ar bėdą ir nematau labai didelio, ir šiaip esu labai nustebęs, kodėl taip žmonės atsiriboja nuo technologijų, nežinau, man tai 4K tai yra tas pats žingsnis kaip tas pats Apple su M1 čipu. Jeigu kam eit ir laikyt tą seną, jie gali tobulėti, tai žinoma, tu aukoji savo laiką, bet tai vardan kokybės. Kiti sako, bus labai mažas tas skirtumas, bet visur yra skirtumas. Plius juk ne jums reikės to gaišti laiko, o man, tai dėl manęs nesiparinkit. Aš daug kam pasiryžęs. Va ką, jums turiu klausimą, tai kaip man sumontuoti kaukolę. Vieni rekomendavo ją kažkaip nupjauti, kad jinai priglūstų prie kažkokios lentelės, plokštelės, būtų primontuojama ir tada su ta visa lentelė pakabinė ant sienos. Bet aš nenoriu jos pjauti, nenoriu tų dantų prarasti, nu, ta prasme, čia visiška organika, autentika. Tai... nežinau, šiaip iš dalies mes mėnesio gale su Renaldu darysim truputį remontėlį, paleisim lubas, padarysim apšvietimą, todėl šitie visi žemėlapiai nusikabins, klijuosis ant lubų, tai čia bus tuščios vietos, tai manau kaukolytė čia nais puikiai tiktų, bet dėl pačio primontavimo dar sunku spręsti, kaip ką čia reikėtų daryti. Nu, reikės kažkaip, neįsivaizduoju. Gal už kokių kabliukų pakabinti čia. Nu, čia yra tų tokių viečikių, kur galima ir pragręžti, ir dar kas nors. Reikės kažkaip originaliai sugalvoti. Sveiki. Nu, kas? Matės skambino, taip. Taip. Dėkui. Gerą. Fotofabrikas. Kodėl tokia dėžė? F4. Dadam. Čia tik daiktas. Jūs net neįsivaizduot, kiek man yra keista, ta prasme. Aš va visą gyvenimą va su tokiam kamerytėm mažom žaidžiau ir filmuodavau, o dabar bum, bum, objektyvai, svoriai. Nu, aš manau, čia šitas degčiukas bus revoliucija mano vloginime. Tai daug kas gali klausti, kodėl jėmiau gal tokį grozdelį 16-80, visgi, nu, nemaža lenzė, yra svoris, jaučiasi, bet kiek žiūrėjau apžvalgų, tai jinai pagal visus parametrus, turint omeny tai, kad čia yra optinis stabilizavimas šitam objektyve ir yra weather resistance, tai sąlyginai neblogai atspari dulkėms ir tiems lietui, tai gal kažkiek ir lietui, bet gamtoje keliaujant turi tikrai žymiai daugiau pliusų ir neveltinai kainuoja 7,5 eurų. Kaip palyginus, šita kamera kainuoja 895 eurai. Tai beveik kainos vienodos. Bet tas turėjimas galimybę prizuminti kažkokias detalės, tai man išties yra labai svarbus. Vloginant aš ne tik susifokusuoju taip pasifilmuoti ar aplinką filmuoti, bet labai svarbu pafilmuoti detalės. O jeigu nori detalės pafilmuoti, tai žinoma, to reikia zoomo. Žinoma, kuo didesnis zoomas, tuo bus objektyvas sunkesnis, tau pačiam bus nepatogu. Tai 80 jau yra tokia riba, bet gal minusas yra su šito objektyvu,
kad kol tu zoomini, tol vaizdas būna susiliejęs. Nu čia šito objektyvo niuansas. Dabar netestuosiu, net nenoriu filmuot kol kas. Turėsime pats pradėsiu maigyti. Bet kiek žiūrėjau apžvalgų, tai kol zoomini, liejasi vaizdas, kad tu sustabdai jau, vėl viską gražiai sufokusuoja. Tai čia na, jis toks mini gali būti niuansas, kai aš montuosiu medžiagą, tai va tuos momentus, kol tu zoomini, reikės iškarpyti. Nu, bet tai čia smulkmena. Tai šiandien man prasidės pamokos, jums geros dienos ir palinkėkit sėkmės man su šito žvėriuku. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Einu gert kakavo, nes nejaučiu veido. Peace.